netratau, kad tai nebuvo beprasmė kova. Pirmiausia, kaip be būtų, partizanai parodė tai, ko nepadarė Lietuvos kariuomenė. Jie parodė tai, kad lietuvių tauta niekada nesitaikstė ir nesitaikstė su jos laisvės praradimu. Antra, jie mažiausiai 10 metų sustabdė tą rusinimą, tautininimą. Antra, sustabdė galbūt tų okupantų skverbimas apsigyvenimą Lietuvoje. Man atrodo, kad ir kovo 11 priartino greičiau, negu kad kur kitur juk. Taip kad aš manau, kad tos sudėtos, tikrai galima sakyti, geriausių pasišventusių žmonių aukos nebuvo veltai. Andrius Ručkus partizano priesaiką davė, kai jam te buvo 17, po to, kai miške žuvo brolis. Tačiau netrukus gavo specialią užduotį, kurią sąžiningai ir nusekliai vykdo visą gyvenimą – būti laisvės kovų metraštininku, perteikiančiu tikrai jų vaizdą. Jo sukaupta ir išsaugota medžiaga tapo pagrindu solidžiai studijai apie Lietuvos partizanų Vytauto apygardos lokio rinktinę. Taip pat, daugiau nei 6000 jo sukauptų eksponatų leido įkurti Obelių muziejų Rokiškio rajone, kuris vertinamas kaip vienas įvairiapusiškiausių laisvės kovų atspindžių šiandien. Aš 46 metais iš vado nurodymų iš miško su tam tikra užduotim. Kaip sako, jeigu liksiu gyvas, kad galėčiau papasakoti tiesą apie partizanus. Visien partizanai, reiškia, buvo kiekvienas priėmęs priesaiką, jis buvo pasišventęs, jis žino, kad tai yra šventa, garbinga kova, o kai tuo laiku, reiškia, okupantai, tada buvo tie pakalykai visokiais būdais šmeižė ten juos, ypatingai nutiek prieš gyventojus, o visien dauguma gyventojų palaikė juos. Bet fotografuoti iš pradžių buvo draudžiama, ypatingai buvo konspiracija, kad nesužinotų saugumas, kad nepakliūtų į jų rankas. Ir čia buvo mano iniciatyva pradėta, nu, su sąlyga, kad aš niekam tų nuotraukų neduosiu. Ir po truputį fotografavau, kaupiau dokumentus, ypatingai atsišaukimus, laikraštėlius ten, perduodavo įsakymus ten tokiuose, nu, įvairiai, kas liečia partizanų gyvenimą, įvairius ten dokumentus, po truputį kaupiau. Aš pats asmeniškai iš pradžių fotoaparato neturėjau, tai man ten jau kai įsidarbinau geležinkelyje, tai vienas ten iš kolegų paskolindau, bet nu, praktiškai neturėjau dar supratimo, parodė, kaip man jau naudotis. Ir net buvo toks atvejas, jis man vieną kartą paskolina tą fotoaparatą ir man įspės, sako, žinai, Andriau, sako, čia yra du kadrai fotografuoti. Sako, kaip tik tu išfotografuosi tą juostą, tai sako, iš karto nukirpk, kad nu, jeigu papuls, kad nepapultų, reiškia šitą nuotrauką, reiškia. Na ir aš išfotografuoju tą nuotrauką. Obeliuose buvo toks fotografas Trajanas, aš užeinu pas jį, o aš įsivaizdavau, kad kada nufotografuoju, iš karto negatyvas gaunasi. Nu, sako, taip ir taip, man reikia nukirpti kadrus. Sako, gerai, sako, žaiti jau tą į kabiną, į laboratoriją, sako, ir nukirpsi. Nu, aš užeinu, užsidegu tą raudoną šviesą, žiūriu, niekur nematau, kur nukirpti, žinai. Nu, sako, truputį pasižiūrėsiu ir pradariau duris, kad šviesiau būtų. Nu, ir ką, ir visą juostą apšviesą, tai va ten. Ir tokie dalykai buvo. Nu, kai kurių ten negatyvų man irgi taip nepavyko, reiškia, tai fotografuojant arba išryškinant, tai žiūrėk, per mažai ten paryškinta, reiškia, nublūko tie negatyvai, nu, bet nežiūrint to, dalis tų negatyvų ir nuotraukui yra įsaugota. 47 metais jau pats vadas pamatė, kad tai yra naudinga, kad tai yra reikalinga.
ypatingai tų partizanų gretos retėjo, reiškia daug jų žuvo. Ir jis net buvo išleidęs įsakymą kaupti partizanams, reiškia, medžiagą, reiškia, nu ir prisiminimus saugoti, reiškia, kas yra, nes tai bus reikalinga ateinančioms kartoms. Jau buvo, reiškia, išleista nu, oficialiai. Paskui jisai, nu, Balys Vaičėnas, nu, kaip karininkas, nu, jis buvo atsargos leitenantas, bet kaip žmogus jis buvo aukštos krikščioniškos moralės ir toks ypatingai jis kovojo, kad būtų nepažeista žmoniškumas partizanų gretose, kad ta kova būtų, kiek įmanoma, būtų garbinga kova, kad, sako, visi mes kovojom už laisvę, už savo žemę, mes turim teisę ją ginti, kai tuo tarp okupantai naudojo visokias žiauriausias priemonės. Ir jis ypač vengė bereikalingų aukų, nes net toks įsireiškimas jau buvo, sako, jeigu žemė nesugertų to kraujo, tai mes turbūt dabar braidytumėm kraujo klandešinį. Kas lietė tiesiog į mane dar, kai aš iš pradžių taip nenorėjau išeiti iš miško, buvau jaunuolis, man dar tada iki šuliriukos truko porą mėnesių, tai man buvo lengviau, reiškia, aš visiems turėjau išvažiuoti iš to krašto, nes pasirodyti negalėjau, tai jis man irgi tikinėjo, kad reiškia, reikia tautai, reikia atiduoti ne gyvybę, o gyvenimą, kad reiškia, dirbti visą gyvenimą reikia. Ir partizano jau tas, galbūt ginkluotas pasipriešinimas jau silpo ir jį 48 metais rudenį pakviečia dirbti į Vytauto apygardos lagerinktinę štabą. Tai jis išeidamas man paliko dar eilę dokumentų, dienoraščių paliko, nu paliko vėliavą trispalvę partizanų. Išeidamas, nu ir mes ryšius palaikėm. Ir jis išėjo tada į Ignalinos miškus. Na ir tuos dokumentus įsaugot buvo be galo rizikingas, tas buvo uždavinys, kad nepriklausoma Lietuva bus, jie partizanai nebejojo. Pavyzdžiui, nebuvo tokio, kad įsireikštų, kad tai čia vėl tai kovojama ar panašiai. Jie buvo vis tik tai įsitikinę, kad ta kova yra prasminga, kad jie kovoja už Lietuvą, bet ar jie sulauks, jau jie daugumoje bejojo, nes beveik kasdien tai ten žudavo vyrai. Ir jie dar sakė, reiškia, kad kaip be būtų, kokios sąlygos, kad tarp žmonių, kaip sako, palaikyti tą lietuvišką dvasę, tautinę lietuvišką, kad, kaip sako, kad anksčiau ar vėliau vis vien mes būsim laisvi ir būtumėm tam pasiruošę. Buvo tokia jų užduotis. Dabar dokumentas, nu, kadangi aš buvau ėmęs priesaką, aš turėjau vykdyti tuos. Nu, ir įvairiais būdais bandžiau juos saugoti. Nu, kai kurios esu praradęs, važiu, praradęs, kur mane asmeniškai lietė. Važiu, turėjau padėką iš jo, kuris, kaip sako, nu, jeigu sulauksiu, tau daug padės. Reiškia, paskui ten negatyvų keletas buvo, turėjau tokį, nu, legalbumėlį, tokį storą sąsvinį. Ten buvo gal virš 20 partizanų man parašytų tokių palinkėjimų, padėkų, palinkėjimų, taip gražių minčių buvo išrašyta, bet nepavyko man įsaugoti. Bet pagrindė aš juos saugojau. Nu, slėpiu įvairiai, buvo net užkasam ir stikliniam stiklainis, reiškia užkasti, slėpiau ir tvarto sieno, ir rusy, ir klėtyje. Vėliau buvo klėtyje įtaisęs ten kaime, nu, tokia buvo spinta jau tokia, nekrintantį akis, tai dvigubą dugną buvo padaręs.
Nu, reikia turėti omeny, kad tų kratų buvo daug. Ypatingai dar kol nebuvo jie žuvę, tai iš tiesai šneksavote, kokią praeidavo artimį ir vėl kratą ieškodavo. Ir pasalas būdavo, kad gal ateis, gal paklis ir panašiai. Nu, o kada persikėliau, reiškia, dirbti Kauną, nu, Kaune slėpiau. Ir irgi buvo pasidaręs spintoje dvigubą dugną, reiškia, spintoje. Nu ir vat pavyko, nu, niekas nežinojo apart sesers. Viena kaiminystė, tarant kratą, pas vieną rado dvi nuotraukas partizanų. Tai jis po tardymų, po suėmimo, gavo 25 metus už tas dvi nuotraukas. Bet jeigu būtų radę pas mane nuotraukų apie 100, kuriuo aš jau turėjau dokumentus, o svarbiausia, jeigu žinojo, kad aš palaikau tiesioginį ryšį su štabu, su partizanais, tai aš nežinau, ką jis man būtų darę, būtų turbūt pjaustė po gabaliuką, kol pasakysi. Tai reiškia, buvo rizikuojama ir savim, ir šeimai, ir artimaisiais. Aš reiškia, iš miško išėjęs, iš to krašto išvažiavau. Reiškia, mano tėviškį Rokiškio rajone, Dino Beliavas, aš išvažiavau tada į Radviliškį. Ir draugų padedamas įstojo į geležinkelio mokyklą, ten ruošė specialistus. Nu, kurie, reiškia, padėjo gabenti iš Vokietijos ten turtą. Ten mašinistus pagrindė ruošė, bet man irgi draugų padedant, aš įsidarbinau mechaniniam cehe ir savaitgalį susidikdo su partizanais. Bet geležinkelis buvo sukarintas ir ten buvo kita, visiškai kita valdžia, kaip sako, ir milicija, ir saugumas, ir visa kita, ir ilgą laiką tai, aš gyvenau taip ramiai nesidomėjau, tik tai vėliau jau pradėjau domėtis, jau pradėjau išaiškėti tą mano veiklą. Aišku, jie nežinojo, kad aš iš miško išėjęs, bet žinau, kad mano visa šeima tokia, brolių žuvęs. Ir sesuo buvo viena iš pagrindinių tokių ryšininkių. Tai irgi labai nukentėjo, net jį per tardymus buvo užmušę. Kaip sako, paskui tik atsigavo, jinai jau išmesta. O Dieve, kiek jau praėjo dienų, kai žiūrėdamas į besileidžiančius saulės spindulius dėkojau tau, kad leidai ją išgyventi ir su nerimu galvojau apie ateinančią dieną. Daug jų praslinko vargingai ir skurčiai praleistų, daug per jas grėsė pavojų, trumpa šio pasaulio kelionė netikėtai baigti, bet juo tolyn, to sunkesnės darėsi dienos ir dažniau pravaizduoti pralekė mirties šmėklą. Kiek daug jau mes esame netekę idėjos brolių. Ir jie juk laukia savo tautos pavasario ir troško juo džiaugtis, bet žiaurių budelių pasiūsta mirtis jiems į ten pastojo kelią. Jeigu ir man toks patlikimas skirtas, aš ramiai jam atsiduodu, o prieš tai turėdamas laiko rašau testamentą. Gal tai ir juokinga iš mano pusės, juk neturiu aš turto, kurį galėčiau kam nors paskirstyti. Visas mano turtas tai ginklai, kuriuos be abejonės pasims tas, kas mane nukaus. Drabužiai, nors yra apiplyšę, bet ir juos kartais dėl didesnio išniekinimo nurengia. Bet tebeturiu dar turto, kurio priešas neįstengs atimti. Tai tikėjimas į didį pasaulio kūrėją Dievą ir savo tėvų žemės meilę. Jų neįstengs atimti joks priešas, nors jis būtų ir pas žmonijos pabaisas Stalinas. Šį turtą aš palieku savo broliams ir sesėms tautiečiams. Ir kol jie tai gerbs, tol bus nenugalimi. Ištrauka iš Balio Vaičėno Partizano testamento. 1945 metų, Liepos 28 diena. Sovietų okupacijos tikslas buvo sunaikinti Lietuvą kaip tautą ir likviduoti kaip valstybę. Ir jie naikino žmonės, kurie buvo nepalankos, kurie buvo priešiški, kurie vienokio ar kitokio būdu nesitaikstė su nepriklausomybė, su laisvės praradimu ir juos naikino. Ir tuos pačius partizanus, pačią mano, ir net pažįstamų tokių, kurie
ėjo legalizuoti, sužinojo, kad ateina, pasitikdavo po keliui, nušaudo, nukankindavo. Arba kai iš tą mūsų kaimo ten Vaičėnas buvo, reiškia, vado pusbrolis, su žmona ir vaiku atėjo legalizuotis, jam buvo leisti legalizuotis. Va, reiškia, partizano vadovybės atėjo legalizuotis, tai sukapojo vaiko akivaizdos kirviais abudą. Tai vat, toks ir atvės stabdė ir kitus, žinojo, kad visiems taip ar taip, tai, kaip sako, geriau žūt laisvam, negu būt nukankinta. Aš buvau liudininkas, kaip buvo naikinami Lietuvos istoriniai, kultūriniai paminklai, reliktai. Pavyzdžiui, aš ypatingai tai pergyvenu, kai buvo naikinami koplytstulpiai, kryžiai. Juk jie Lietuvos istorija turi, vaidina be galo didelį vaidmenį. Pavyzdžiui, kaip lietuvis galėjo išreikšti ant savo skausmą, asmeninį šeimos, tautos skausmą. Tai daugumą išleido per kryžius, koplytstulpius, vaizduodami pietą, kada motina netekusi sūnaus ten žuvusio sukilime ar knygas gabenant. Juk Lietuva visą laiką kovojo dėl savo valstybingumą ir išlaikėsi apie 600 metų ir netekusi jo niekad nesitaikstė su praradimu. Pavyzdžiui, tiek tokių pavyzdžių, kada tiesdavo kelią kryžius ar koplytstulpis ten už 100 ar daugiau metrų, visiems skaitydavo, kad jis kliūna ir reikia jį nuversti. Arba net buvo, kad organizuojami tiesiog tokios akcijos, jie dieną pravažiuodo su mašina ir pagal skaitiklį susižymėdavo, kur kas yra. O naktim organizuodavo, ypatingai komjaunuolis arba ten partinis tos, naktį pjaudavo, veždavo miškus ir degindavo. Ta literatūra, prieškario literatūra, kuri buvo ten apie Lietuvą, istorinė tokia knyga kultūrinė, tai ji buvo laikoma geltono įspaudę ir, pavyzdžiui, jeigu pas ką rasdavo, tai skaitė, tai tavo pažiūros tas kenksmingos. Arba net tokios, kad ir medalius, apdovanojimas. Tai taip pat jis atiminėdavo, kad neliktų. Nu, čia buvo tam tikras tikslas, kad jeigu žmogus nežino savo praeities, nežino savo istorijos, tai jį lengviausiai yra nutautinti. Dar dirbdamas Radviliškyje, Andrius Duričkus įstojo į Šiaulių pedagoginį institutą ir sėkmingai jį baigė. Tiesa, jo intensyviai pradėjo domėtis vietos saugumiečiai ir jam teko persikelti į Kauną, kur tikėjosi dingti jiems iš akiračių. Kuriam laikui tai pavyko? Andrius Ručkus ne tik tapo prestižinės Jono Jablonskio mokyklos mokytojų, bet čia įkūrė ir visame mieste gerai žinoma ir populiarų kraštotyros muziejų. Toliau kaupė eksponatus apie lietuvių laisvės kovas. Deja, 1974 metais muziejus buvo uždarytas, Andrius Dručkus pašalintas iš darbo kaip pavojingas sovietinis santvarkai elementas. Būdamas mokykloje, nors kaip mokytoja laikė mane gerą, dalyvau respublikiniuose, pedagoginiuose skaitiniuose, bet 74 metais atleido iš darbo kaip už antitarybinę veiklą. Pirmiausia, buvau įkūręs kraštotyros būrelį. Aš tikėjausi, kad tai, ką galima pasiekti, skiepiant tėvynės meilę, jos pažinimą, tai galima per kraštotyrą ir ekskursijas. Tai aš beveik savaitgaliais vesdavo ekskursijas mokinių ir saugusių po Lietuvą. Iš pradžių skaitė, kad geras vadovas, pas irgi buvo apkaltintas. Nuskaičiau paskaitas apie mūsų kraštas ir jo paminklai. Tai aiškinau, kad paminklus daugiausia mes patys sunaikinam. Na ir skaičiau dar paskaitas apie tai, turėjau skaidrių, turbūt ne vieną tūkstantį, ypatingai paskaitas pranešimus užbaigdavau
buvo sukūręs tokį montažą Lietuva brangė. Tai iš pradžių ten mane tampė už tą montažą. Paskui kažkaip jau aprimo. Ir skaičiau paskaitas apie Darių Girėną. Kada dirbau mokykloje, ten buvo pionierių būriai. Pionierių būriai, nu, tiesiog jie priverstinė. Pavyzdžiui, kiekvienas mokytas klasės auklėtas turėjo, nori, nenori turėti. Tai mes jis sukūrė Dariaus Girėno vardo būrį. Nu, ir pagal tuos, kaip pasakyti, taisyklės, mes neturėjom teisės to būrio, jis buvo be pogrindyje, bet miesto pionierių vadovė tokia irgi buvo, nu, mano supratimu, buvo lietuviška. Nu, jį leido tiesiog. Ir svarbiausia, tas būrys buvo vienas geriausių, ne tik ant mokykloje, bet galbūt Kaune. Ir mes su kraštotyrininkais, reiškia, būtų kiekvieni metai turėtum užduoti pasirinkti temą ir tą temą vystyti. Tai mes neėmėm ne vienos temos, kaip pasakyti, tarybinės. Buvom paėmę Jėzės piliakalnio tvarkymas, du metų tvarkėm su kraštotyrininkais ten. Paskui, kam skamba varpai, apie varpų muziką. Ir net buvom taip, kad mum ten ypatingai dabar ten Giedrius Kuprevičius, o jo tėvas buvo Viktoras, tai toks irgi buvęs karininkas savo laiku. Tai mes buvom surinkę tą apie juos daug medžiagos ir konkursą respublikiniam laimėjom pirmą vietą. Tai jie mum kiekvieną rugsėjo pirmą duodavo koncertą varpų. Paskui apie Darių Girėną. Ir kai įkūrėm mes tą būrį, tai neturėjom ryšį su Darienė, su Dariaus žmona, paskui su jo dukra, Maštarė Vinjolė. Ir organizuodavom minėjimus, buvom įrengę muziejai kampelį apie juos. Mane apkaltino, kai buvo čia teismas, byla buvo išvesta ten Povilionio, Sakalausko, Žukausko. Tai mane čia buvo įvėlę, kadangi Žukauskas tai buvo mokinys ir pas mane būrelį buvo. Nu, buvo pažįstamas su Povilioniu, su Sakalausku, paskui ten dar vienas buvo, ten aš su to nebendravau. Tai mane apkaltino, kad neva aš juos aprūpindavau antitarybinę literatūrą. Ir iš jų buvo gavęs kopijas 15 tomo Lietuvos enciklopedijos ir kad neva aš ją platinau. Nu, aš ją buvau gavęs, turėjau tą 15 tomą, bet platinį neplatinau. Nu, mes ten su klerikais kaip bendravom, ten nu, naudojomis ją, bet mes dauginom kitas knygas. Tuo laikotarpiu buvo toks Kudirka, peršaukęs iš laivo į amerikiečių laivą ir mes organizavom, reiškia, paramą jo šeimai. Tai mane iškvietė, aš įsigyniau, kad to nebuvo. Nu, ir bandžiau, sako, aš visai nesu mokytojas, turiu operatinį būtą, 4 vaikus, sako, ir sako, jeigu turėčiau, aš paremčiau, bet sako, mano sąlygos neleidžia. Mane atleido, bet tai daug ten apkaltino. Pirmiausia, apkaltino už tą, kad aš mokinius nuteikinėjau antitarybinė dvasia, kad aš nacionalistinių pažiūrų. Buvo sunkus momentas. Pirmiausia, aš neturėjau jokių santokų, reikėjo gyventi, kaip minėjau, ir šeima buvo, ir vaikai 4, kurie buvo taip gerai mokėsi, kaip sako visa kita, ir net ėjo, man kaip pasako toks profesorius Sajauskas, kad po aukštasias mokyklas, po kitas ten neteikdami, kad aš ten nusistatęs prieš tarybų santvarką,
kad žinantis istoriją Lietuvos gerai ir kad moku patraukti jaunimą, kad manęs neįdarbintų, neprimtų į darbą. Nu ką, aš ėjau pas skulptorius, aš kažkiek nesimaniau skulptūroje, tai jiems darydavau formas kūrinių, modelis atliedavau. Prasidėjo sąjūdžiai, vienas buvo iš tų sąjūdžio dalyvių. Mano galbūt, nežinau, gal čia genai kokie yra. Man ta veikla, tas darbas, tai turbūt gyvenimo tikslas. Pavyzdžiui, jeigu taip grįžtėt tai į tokią, kad ir tolimesnę praeitį, tai mano prosenelis dalyvavo 1863 metų sukilime. Tarp kitko su Vaičėno Balio irgi prosenelį. Paskui 1909 metais vėl jie pasižymėjo tais visais, bandė caro valdžią nuversti upeliuose. Tai, kaip pasako senelis, kai jos buvo suėmė, ten buvo atvežę į Antanušės dvarą nuplakti, tai jis numušęs grandinę, su grandinėm perplaukė ežerą ir pabėgo. Tai tokie nuopas, kai dar po vasario 16-osios, ten buvo, kada kaimas kovojo dėl servitutų, tai jis irgi vadovavo, reiškia, tas ponas norėjo pasisavinti. Su kaimo vyrais iškovojo, nu, teismas priteisė servitutas kaimui, bet jis gavo mėnesį už tai, kad organizavo pasipriešinimą. Tai va tokie, o paskui vėl visa šeima buvo įsijungusi į tą veiklą, išėjęs į pensiją. Na, man tada čia padėjo, reiškia, ir savivaldybė taip paskyrė patalpas. Ir tą sukauptos kolekcijos pagrindu įkūrėjau muziejų. O vėliau kaupėsi daugiau. Aš valstybė padovanojau visą savo tą kolekciją, apie 3000 eksponatų. Dabar yra virš 6000. Ir knygų ten yra sukaupta taip pat apie Lietuvą, apie tremtį, katalogų, irgi apie 1000. Tai irgi va, daugiau tos knygos dovanotos, gal viena kita, tik tai pirkti. Ir tas muziejus tarnauja, kaip sakyti, tautiniam ugdymui. Nebelauki manęs, nebelauki daugiau, mylimoji, jaunimas šilas, oš ir pavasarį, paukščiai dainuos, mano dienos naktis.